Taigi pasakius, kad turto mokesčiai Lietuvoje vieni mažiausių bus teisingas teiginys. Esam antri nuo galo ES pagal pajamas iš turto. Taip pat bus teisingas faktas. Turto mokesčių pajamos Lietuvoje sudaro 0,3 procentus BVP, o ES vidutiniškai 1,2 procento BVP. Nekilnojamo turto mokestis, kaip ir taršos mokesčiai, laikomas ekonomikos augimui žalos nedarančių mokesčių. Man toks visą laiką, kai žiūriu į Lingę, tai yra, aš ne, jokių būdų nenoriu jo tai pavadinti, bet yra toks išsireiškimas naudingas idiotas, o jeigu man, tai jis labai panašus į Bulgakovo personažą Šarikovą, kuris, prisimenat, kalbėdamas su profesorium Preobraženskiu, pasakė, aš nesutinku nei su Kautskiu, nei su ko ten susirašinėjo Kautskis, sako, tai kas jums nepatinka, sako, aš paimčiau viską ir padalinčiau. Šiuo atveju Lingė gal net ne Šarikovas, o galbūt daugiau yra Švonderis, kuris pasakė, kad profesorius gyvena per dideliame plote ir todėl iš jo reikia paimti 3 kambarius, o tai net ir 4. Aš nesuvokiu vieno dalyko, ar tai, ką pristato Lingė, jisai suvokia, ką jis pristato, ar jis skaičiavo, ar tiesiog jam į dantis buvo duoti dokumentai, kuriuos jisai įvardijo su tokiu rimtu veidu, kurybėje buvo užsidėjęs kaip kaukė, dar būdamas tulpės patarėjų Daukanto aikštėje. Svarbus momentas ateina 26 dieną, Seimas apsispręs jau, ar priimti įstatymą dėl visuotinio nekilnojamo turto mokesčio. Todėl ši sąmokslo teorija vadinasi nusavinimui didžiajam pasiruošta ir mano svečiai socdemas Alfonsas Brazas, valiau, pabrėžkime, socdemas. Tai yra Sysas, Budbergytė, Leiputė, Sabatauskas, Blinkevičiūtė, Seibutis ir visa šita goveda, kurių balsų trūkstant prisižebravoja Šimonytė. Ir Valius Ąžuolas Seimo narys. Žinot, čia labai ilgai tos jėtis buvo laužomos, tačiau šiandien sąmokslo teorijoje, matomai, jinai bus ilgesnė, nes gręsia mums visiems, ar jūs sutinkate, kad mes visi galime prarasti savo būstą. Ir jaunimas, kurie, tarkim, tika, arba vidutinio amžiaus žmonės, kurie tika baigia mokėti paskolas už būstą, ir tie, kurie už paveldėtą turi gyvena, kur tėvai atidirbė Lietuvos valstybei, net ir respublikai, ir aš suprantu, kad yra ten didelis biudžeto deficitas apie 3 milijardai eurų kitais metais, todėl jiem reikia surinkti pinigų, o ką surinkti. Ir įsivaizduokite, jeigu 3 milijardai deficitas, Lingė su finansų viceministrė pasakė, kad galim surinkti ir 1 milijardą papildomai. Fiskalinis paskaičiavimas buvo atliktas ir šio pasiūlymo ir jeigu, tarkim, būtų nustatomi patys minimaliausi tarifai, tas 0,05, tai tada būtų galimybė surinkti ten arti 10 milijonų, o jeigu būtų jau maksimali, kas irgi matyt mažai realiai skambantis pasirinkimas, tai būtų galimybė surinkti apie 700 milijonų eurų. Tai, bet mane gal patikslins finansų ministerijos kolegos. Taip, galiu patikslinti skaičius visus iš eilės. Šiuo metu nekilnojamo turto mokesčio surenkama 14 milijonų pagal dabartinį statymą. Pagal pirminį finansų ministerijos siūlymą būtų galima surinkti nuo 18 milijonų iki 116 milijonų. Pagal patikslintą pasiūlymą BVK pirmininko, atiduodant pačias tarifo šakutes,
ir viską išskyrus pirminį būstą iki 1,5 medianos spręsti savivaldai, būtų galima surinkti nuo 9,5 milijonų, jeigu visam nekilnojamam turtui būtų taikomas minimalus tarifas, iki 191 milijonų, jei visam būtų taikomas 1% tarifas, kuris yra labai realistiškas, žiūrint į istorinius savivaldos tarifų pasirinkimus komerciniam nekilnojamam turtui ir žemės mokestėje, nors ir plačios šakutės yra ir komerciniam nekilnojamam turtui ir žemės mokesčio, bet dauguma vidutiniškai taikomas 1% tarifas, tai kartoju, kad nekilnojamo turto mokesčio būtų galima surinkti iki 191 milijono, o tiesiog žiniai, kad jeigu būtų su maksimaliu 4% tarifu, kur čia labai gazina, kad visiems būtų, tai čia yra, kur būtent nustatytas tas tarifas, galimybė apleistam turtui ar pagal siūlomus kriterijus savivalda galėtų spręsti, kokiam konkrečiam nekilnojamo turto vienetui taikyti 4% tarifą, tai būtų surinka, jeigu visam turtui būtų taikomas 4% tarifas, tai aš nenorėčiau sakyti, bet jau galėtumėm apvalinti, kad būtų surinkamas 1 milijardas nekilnojamo turto mokesčio, jeigu labai tiksliai 763 milijonai. Džentelmenai, kuo jūs nepatenkinti? Lietuvai trūksta pinigų. Labai trūksta pinigų gynybai, jeigu ruošiamasi kelti PVM 1% punktų. Yra tokie planai. O čia prašau, iš tokių nutukusių ir besimaudančių meduje asmenų mes paimsime ir surinksime 1 milijardą ir bursime saugus. Čia aš aišku. O mūsų skurdo lygis toks pat, kaip įstojant į Europos Sąjungą. Pradėkim nuo to. No. Mes kaip gyvenam tam skurde, taip ir gyvena tie mūsų žmonės tam skurde. Tai kaip ar, čia dabar? Nu? Skurde. Na, tai, bet žinot, iš tikrųjų visą laiką aš noriu sužinoti pagrindinį tikslą. Nu, nes visi tie melai, kad čia surinksim daugiau biudžetą, savivaldybių didinsim savarankiškumą, turės pinigų ir visi kiti pasirodo, kad yra melas. Paskaitai Lietuvos banko išvada. Šis įstatymo pakeitimas daugiau pinigų į biudžetą nesurinks. Šiuo momentu. Šiuo momentu, ten aišku, detalė, žvaigždutė yra parašyta, šiuo momentu. Valstybės kontrolė irgi tą patį pasaka, tai vadina, šiai dienai daugiau į biudžetą surinkti pinigų nėra tikslo. Nu, neturim tokio tikslo. Tada einam toliau, žiūrim, nu, tai čia reikia kažkokį teisingumą, dar kažką. Nu, įdomus teisingumas, kaip sakant, pritaikius medianas ir visokias formulės, kaip sakant, Vilniui iš tokios patvirties būsta nereikės mokėti, bet akmenį reikės. Mm. Nu, tai kur čia tas teisingumas, kurioje vietoj? Nu, nebėra čia to teisingumo. Bet jeigu įlendam ir dar gilesnį veiksmą, tai visada reikia žiūrėti, ką kalba valdantieji politikai tarp eilučių. Tai turbūt va, Čmil pasakymas labai geras, kad nekilnojamo turto mokestis priver žmonės kraustytis gyventi, kur jis mažesnis. Tai čia ir yra atsakymas. Koks tikslas šio mokesčio? Tai o kas gyvens čia, Vilniuje, kai ta prasme... Tai neturi pinigų kraustikis kitur? Bet Vilniuje nereikia mokėti. Už 50 tūkstančių 2 kambarių būtų sovietinės statybos nereikės mokėti. Bet akmenį reikės. A tai kur kas bet, kraustysis? Bet įdomu, ar iš akmenės tai priversime Vilnių atsikraustyti. Nu, nes čia pragyvenimas labai toks įdomus klausimas. Bet matau, žinau, iš tikrųjų čia yra paprastas dalykas, tai tada politikai dabar ir atsakė į tą klausimą, kodėl yra palikti tie 4% viršutinė riba, o ne 0,5 arba 1. Nu, pavyzdžiui, kaip vėjo jėgainėm buvo prieš tai 0,5 taip. Ir nedaugiau. Tai vadinasi, jie norėjo apsaugoti vėjo jėgainės, apsaugojo, nedaugiau 0,5. O kadangi gyventojų niekas nenori saugoti, nu, nori jiem kelnes numauti, tai viršutinė riba 4%. Ir dabar žinokit, koks įdomus žaidimas, iki šiol Laisvės frakcija nepalaikė šio įstatymo projekto. Nu ir pratį balsavimą, nebalsavo. Nu, socdemai keli padėjo, kaip sakant, praėjo. Tai socdemai visada jo. Padeda. Jo, su ta pagalba, praėjo, bet žiūrėkit dabar, kas juk įdomiausia situacija. Laisviečiai, kaip alternatyva, užregistravo, kad pirmasis būstas būtų nepakesnamas. Nu, tai kaip sakant, ta visa sistema dar labiau suvelia, sumalia, tos medianos lieka, nu, toks lengvas chaosėlis gaunas. Tarp kitko, aš noriu pasakyti, kad Valius nemeluoja, iš tikrųjų, Armonaitė šią savaitę paskelbė, kad visuotinis nekilnojamo turto mokestis skaudžiausiai kirstų šeimoms su vaikais. Ir Laisvės partija kodėl nepalaiko šitos iniciatyvos?
reiškia, kad reiškia, šiuo metu, ko gero, ne pats tinkamiausias momentas, tai pasakė, reiškia, Armonaitė, ir pasakė, kad tai labiausiai paveiktų jaunus, Vilniuje tai paveiktų būtų ir namų, kurių vertė viršė 90 tūkstančių eurų savininkus, tai pavyzdžiui, jeigu būtų 4% tarifo, būtų 2400 eurų per metus. Automatiškai tai atsilieptų nuomos kainoms ir žmonių galimybei įsigyti naujus namus. Tai pasakė Armonaitė. Bet žiūrėkit, atsiprašau, bet ką reiškia, nu, sakym, dabar kas gaunas? Pritarėm Laisvės partijos pasiūlymui, tada Laisvė sako, mes jau balsuojam, nu, bet jau balsų kaip ir užtenkam su dar kažkino pagalba. Be socdemų. Bet žiūrėkit, kas tada atsitinka, jeigu priimam tokį įstatymą, tai turtingiesiam ten svajonę. Vietoj 2% tau nuvažiuoji 0,2, 0,3. Ai, ta prasme, bet... Kaip sakant, turtingieji vis tiek laimingi. Bet, netgi Mario, su to pakeista, vis kiek tiek jie laimingi. Kiek tu turtingųjų? 30 tūkstančių asmenų. 30 tūkstančių? Dabar tiek žmonių moka nekilnojamo turto mokestį. Ai, šiai, kuris... Šiai dieną, šiai dieną. Tai jiem vis tiek tą gyvenimą pagerins. Bet kas gaunas, kad tu ir įrašai tą pirmąjį, bet juk mes visi suprantam, jeigu tu palieki tos lubas 4%, tai tada manipuliacijom vietos kiek tik nori. Galima dar. Galima. Žiūrėkit, no, pradžiai vienas. Atsiprašau, aš trumpai, Alfonsai, tik neužmiršk, kad pats esi socdemas. Aš žinau. Tai pirmas dalykas, iš kur to nekilnojamo, iš kokio nekilnojamo turto galima lengvai pasiimti biudžetus daugiau pinigų. Žiūrėkit. Žemės, kur yra nuosavybėje mokesčio grindys, yra 0,01% iki visiškos beprotybės. Ir kai kurie nekilnojamo turto plėtotojai, o, Abulis, Dargis, Citus ir kiti, jie ir moka ten 0,12 Vilniui tiek pat, kiek individualių valdų savininkams. Nu, tai padarykime 0,5, pavyzdžiui, mieste žemės mokestį, jo? Neimkim tą žemės ūkio naudmenys. Ne. O mieste 0,5. Komercija. Nuo savybė esanti žemė. Dar įdomiau yra valstybinė žemė. Ten grindis yra 0,3%. Nu, tai turėtų koks procentas būti, sveikų protų šnekant. Ir va, tas pats Žalgirio stadionas didesnė dalis yra valstybinė žemė. Taip. Jis moka jokingą, ten atsipirka su tuo milijonu, kas buvo užstatyta. Tai sutvarkykim žemės, esančios nuo savybėj, grindis mokesčio, lubos, tai vėl tie patys keturi. Žemės, valstybinės žemės nuomos mokesčio, grindis 0,3, lubos 4. Jo. O nekilnojimo turto visi čia nežino, juridiniai asmenys moka. Ir ten grindis yra 0,5, o lubos 3. Nu, ir yra tas nelentas didelės vertės turtas fiziniam asmenims. Sekundėlę sugrįžkime. Kiek Avulis procentais moka už žemę? Už savo nuosavybę. Taip. 0,12, o už valstybinę 0,3. Grindis. Kiek grindis, tiek ir moka? Grindis. Kiek? Tai apie tai vat, savaldybė myli turtingus. Avulį. Tai palaukit. Tai vat, o už savo būstą aš galiu mokėti ir 4. Na, palaukit. Tai čia bepročių gali būti. Dabar tai čia vienas, iš kur gaut daugiau pinigų greitai. Nereikia, čia tie patys esame mokesčių įstatymai, sutvarkykim grindis, kur tu kaip galima už valstybinę žemės nuomą imti 0,3%. Nu, čia yra visiška beprotystė. Čia dykai leidžia naudotis. Valdžia, valstybė leidžia naudotis. Tai sutvarkykim šitą. Dabar antras dalykas. Nu, būstas, tas pirmas arba kur deklaruojama vieta, jis yra labai socialiai jautrus. Labai jautrus dalykas. Visam pasauliu. Nesvarbu. Tai nustatyti, valdžia šiuo atveju Seimas turi prisimti atsakomybę savo. Negali permesti jokiem ten tarybom, savivaldybėm ir panašiai. Baikim žaidimų žaisti. Jokiam Mitrofanu. Jo, baikim žaisti su tom medianu, kur sukuria vienoje gatvės pusėje Vilniuje, Šiaulio gatvėje, Vilniaus rajono pusėje reikės mokėti, o jeigu namas iki 150 Vilniaus mieste nereikės mokėti. Akmeniai, kokia Zarasuose ir Kelmėje reikės mokėti, Vilniuje nereikės mokėti. Nu, baikim šitą anekdotą. Nustatėkime, aš Facebook'e parašiau. Iki 50 tūkstančių 0,03. Kaip sakau, už 50 tūkstančių namą rajonuose 15 eurų per metus. Nuo 50 iki 100 tūkstančių 0,06. Nu, tai dar prisideda 30 eurų. Už 100 tūkstančių vertės 45 eurų. Nu, ir už virš 100 tūkstančių 0,1. Kaip sakant, už kiekvieną 100 tūkstančių prisideda 100 eurų.
Už pusę milijoną bus 445. Nu, po 40 eurų per mėnesį, tai nėra mažai. Ne, tai palauk, bet tai pusę milijoną vertė. Viškis stabdėkime arklius irgi. Dabar, ar reikia mokesčio nekilnojimo turto, jeigu dar žodis visuotinė? Reikia sudėti viską į krūvą ir žemę ir visą nekilnojimo turtą. Nustatyti aiškius labai saikingus tarifus. Lubų lubas čia nu, 0,15, 0,2, jau čia daugiau niekaip negali būti. O už tą, iki 50, sakau, 0,03, gi buvo 0,05, jo, pradžioj. Kažkaip nesocialdemokratiškai išnekate. Buvo 0,0, buvo du tarifai iki Lingės intervencijos, 0,05 ir 0,1, nu, visi atsimenu. Tai visą šitą sutvarkykim, bet, man sakė, šitą atsakomybę turi prisiimti Seimas. Negali jis numesti nuo 0,05 iki 4, gal nežino, kam, kokiom aplinkimis spręsti. Vienas dalykas. Tai čia apie būstą šnekam. Antras dalykas yra labai negerai. Visam kitam nekilnojamam turtui reikia turėti saiko. 0,25 grindis kažkur 1,5 lubus. Nu, čia sveiko proto ribose. Ir tas, kas apleistas, nu, nuo pusantro iki 4,5. Kas apleistas, net neturiu jokių... Ne, gerai, bet irgi nuo pusantro iki 4,5. O per 20-25 metus tas, kas nesitvarka, prarasta vertę. Tai padarykim, ši čia nereikia norėti paimti, čia toks noras, yra, o čia irgi, kai jeigu yra, jo valdžia, jeigu yra turtingas, paėgim beržinę ryštę, numaukim kelnes ir tris kartus suduokim ir visi bus laimingi. Maliau, kaip dėl Seimo? Dar aš tą mintį pasakysiu. Jeigu mes norim kažką pristabdyti, kad nebūtų, nu, nesveikas ažiotažas, ten statomas kaip pilis, reiškia, visokias ir panašiai, arba kad nebūtų perpardavima tas spiralį sukta, tai yra stem duty, visam pasaulyje žyminis mokestis, kurį sumoka turto pirkėjas. Na, aš maždaug pacituoju, kas yra Anglijoje dabar. Jeigu tavo būstą perki iki 250 tūkstančių svarų, tau nereikia mokėti. Nuo 250 tūkstančių svarų iki 925 tau reikia mokėti 5%. Nuo 920... Kiekvienais metais? Ne, vienas iki, perkant. Nuo 925 iki 1,5 milijono tau reikia mokėti 10%. O jeigu o nuo tos vertės, kur yra virš 1,5 milijono, 12. Nuo juridinės asmenės turi mokėti dar maždaug 1,5 karto daugiau. Ką tas duoda? Jis baigia visus tos perpardavimus. Visi perka tik tokį būstą, kurio reikia. Ja. Ir visi neperka, kad jį paskui parduotų brangiau. Tai čia yra kitas mokestis, tai vadinasi angliškai stamp duty arba nekilnojimo turto įsigijimo žymenis mokestis, kurį ne pardavėjas sumoka iš gautų pajamų, bet pirkėjas sumoka. Jį biškį pristabdo, apetitus pristabdo. Ja. Sveika protas, sako, tu pasiskaičiuok, ar kišenės didelis. Jeigu nori išvaistytis, švaistykis. Tai viską sudėjus, su būstu yra sukurta isterika, yra įvarytas baubas, žmonės... Palauk, Alfonsai, čia dabar jau aš pradėsiu šaukti. Kokia isterika ir koks baubas? Mes matome, kad man gresia, iš manęs atims būstą. Jeigu aš numirsiu ir neturėsiu kuo susimokėti, mano skolos pereis mano vaikams, vaikas negalės susimokėti, tą būstą ateis koks nors Benkunskas, Zigzig Sputnik ir paims į pasavybės. Tai prašau. Noriu pasakyt, kad čia neisterika ir nebau. Tose savaldybių tarybos yra visiški bepročiai. O, ir kad žmonėm tada reikės kiekvienoje savaldybėje skirai su šakėm tada juos tenai kelt ant šakio, jeigu ten nustatys 2, 3 ar 4%. O kaip? O už ką? O sakys mum liepė. Žiūrėkit, nu, kaip daro finansų ministerijos su valdybėm? Labai paprastai. Turit galimybę, susirinkit. Aš jį pasakiau. Nu, nustatykim, Seimas turi nustatyti tuos saikingus tarifus. Seimas daug ką turi, bet nepadaro. Jis negali permest neaišku kam. Negali, neturi teisės. Čia yra baisiai jautrus dalykas. Bet žiūrėkit, paprastas dalykas, nu, vat, kaip paminėjot anglišką variantą. Nu, juk su taršos mokesčių praeitą kadenciją buvo tas pats. Atėjo ministerija. Įkalkim mėnesinį už kiekvieną automobilį. Mm. Pensininkam visam, kad liktų be automobilio. Negali susimokėti ir nevažiuok su mašina. Bet paėmėm, padarėm kitą variantą – registracijos. Nu, kaip sakant, perki automobilį, nori prabangų džipą pirkti labai taršų ir susimokėk. Susimokėk, viskas. Nu, ir išsisprendė, Europa laiminga, visi laiminga. Nu, tai tas angliškas variantas tinka mums irgi. Tai, bet šnekėjom apie tą... Bet ne kiekvieną žmogelį nurengti. Apie kasmetinį tą nekilnojamą turtą mokestį, kur istoriškai šimtmečiais įprastas, bet šimtmečiais paskaičius, nu, niekar nerada jokių medianų.
Niekur neradai. Latviai padarė prieš 11, atrodo, metų, 10 metų su Magaryčiu. Aiškiai suprato, kad būstas yra nesvietiškai jautrus. Jo? Tai. Jie sufiksavo 3 tarifus. Jie, aišku, 5 kartus didesni, negu aš pasiūliau Facebook'e. Ten maksimum yra 0,6, mano maksimum 0,1. Nu, 6 kartus mažesnis. Tai palaukite, Alfonsui, 0,6 tai nėra 2, 3 arba 4. Tai palauk, aš ir sakau, kad būstui negali būti jokios kalbos daugiau vienu. Net vienas yra per daug. Jeigu žmogus turi už pusę milijoną, jam ten mokėti tos pinigus irgi našta yra jo. Mes turėtumėm turėti sveiką protą ir ieškoti kompromiso. Žiūrėkit, ką mes tuos pinigus renkam? Kad privažiuotumėm prie to namo, infrastruktūrą tvarkytumėm. Čia kuodžio naratyvas. Čia tik yra gudri optinė apgaulė. Mes keliuką jums atėsim. Bet reikia pasakyti paprastai, kad tas namas ore nestovi, kažkas turi sutvarkyti. Nu, bet žiūrėkit, nu, akcizą mokam, kad kelią sutvarkyti, nekilnojamo turto mokestį mokam, kad kelią sutvarkyti, nu, visi tą keliuką. Dar daugiau, valiau, pasakysiu dar blogesnį dalyką. Suomiai, danai, šalia to nekilnojamo turto mokesčio, reiškia, vokiečiai moka rinkliavą vietinę. Už privažiavimą prie sklypo sutvarkymą. Tai viskas gerai, vietinė rinkliava, aš sutinku. Už privažiavimą sutvarkymą ir prižiūrėjimą. Kuom pasibaigė, nu, tas pats švediškas variantas, man Švedijoje teko lankyti su mažais ūkininkai, šnekėti, kaip jūs čia gyvenot. Tai ir pasakė, saka, mokesčiai yra tokie dideli, kad vaikai priversti imti didžiulės paskolas, išsipirkti iš tėvų jų turtą, nes kitaip mokesčius pasmauks arba iš viso turto negaus. Ir sako, žinokit, bet bankai labai geri, ant 30 metų duoda paskolą, netgi ant 40 duoda. Ir žinokit, bankai tokie geri švedijo, valdžia mumis rūpinasi, fiksuotas palūkanas duoda. Bet visa mokestinė sistema sukurta, kad tu amžinai, tu ir tavo vaikai sėdėtum bankę. Ja, tai valiau, palaukit apie švedų bankus, valiau, mes puikiai. Bet žiūrėkit, tai... Čia ne švedų bankai, daug kur yra, Suomija, aš pats buvau savo akimą. Bet tą modelį nori atkelti mum. Ta prasme, po mirties. Esmė, kad tu sėdėtum. Po brazo, klyveško, sarąžalo mirties, vaikai neturi 40. Neturi pinigų, viso gero. Nu. Ja, tai, atimsim. Tai, nu, nuleiskit tos 4 kartus iki 1%, irgi našta nemaža. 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 Tai, bet turi dar įvalio, aš pačiu buvau Suomėje, kur irgi yra geri pavyzdžiai kartais, kai yra sveiko proto arba saiko nesilaikė. Yra geras žodis saikas. Tai, pavyzdžiui, šeima, ūkis, didžiulis, graži teritorija, stovi tėvų namas ir jie atsisakė paveldėti. Sūnas pasistatė kitą. Šalia. Šalia, nes jam taip labiau apsimoka, nes tas paveldėjimo mokesčiai tokie, jis ne, ir plus ten da, paveldas, architektūrinė dalykai, ten jam jis sakė, aš nepakeliu. Aš vienintelio nesuprantu. Nafik mes, atsiprašau, kodėl mes imame blogiausius pavyzdžius? Nu, šiuo atveju negaliu nesutikti su Mazuroniu. Andrius Mazuronis pareiškė, nekilnojamo turto mokestis valdžios impotencijos požymis. Kai valstybė pradeda valdyti buhalteriškai mąstantį žmonės, gero nelauk, taip sako Mazuronis. Per šią kadenciją 4 kartus buvome liudininkos, kaip valdantieji nori patuštinti žmonių kišenes. Ne, tai žiūrėkit. Tai mokestinė reforma. Kaip jisai dar sako, tai yra nerimtas mokestinis siūlymas, o nevykusi parodija. Tai parodija yra Mazuronis, nepykit. Visi šitie kadrai, kurie čia pusčia populistinė pompa varo dviračių, kiek valioja, jau nustipė, yra nekilnojama turto mokestis, yra normalus, šimtmečiais visam pasaulyje taikomas, reikia nesudirbti. Nepadaryti karikatūrą iš jo, nepadaryti nesąmonės, o pasinaudoti kitų valstybių. Geriausias pavyzdys mums šalia yra Latvija. Pasižiūrėkim, kaip 10 metų veikia pas Latvijos, pažiūrėkim, kokie trūkumai, pašalikim tos trūkumus. Aš sakau, sumažinkim tarifus, būstų 5 kartus latviškus, jo. Ir visas valdymo modelis, viską galim, anglosaksiškas modelis, rytų Europoje vienintelis, gerai veikiantis. Ne, mes mums neįdomu, kaip Latvija tvarkysi. Niekas iš valdžios nenuvažiavo pas Latvijos. Žinokit, jie viską žino. Galiu jūs nustebinti. Pasako. Galiu jūs nustebinti. Ai, valia vieną sakinį. Tie, kur reikia, vat pas mane, Linas Jonauskas, beprotybės sąmonės, nekilnojama turta mošės yra nesusipratimas, prašiai. Tai aš pasakiau, nu, kadangi tu Vilniaus rajone pasistatėjai, tau reiks mokėti, dėl nesąmonės. Sutvarkykim saikingus tarifus, ką tik šnekėjom. Ir niekas nesipiktis. Jeigu reikės sumokėti 345 tam, kas turi už pusę milijonų, ar 400 tūkstančių. Čia kompromisas, sveiko proto kompromisas.
Jeigu nejaučiam kompromisą, nejaučiam saiko, mes viską galim sudirbti. Mes padarėm formulės pajamų mokestį, žinai, mokestinis kreditas. Tai dabar nebemokestinis. Nu, mes pradėm, buvo dvi formulės individualiai veikloje, trečią dadėjom. Irgi geriem dalykam, sugebam gerus dalykus sudirbti, kur nereikia jokių pastangų. Apžvalgos, kas 2-3 metai visų Europos Sąjungos šalių, visų mokestinių sistemų apžvalgos daromos. Dabar galima už 22 metus pasiimti Europos komisijos apžvalgą visų šalių. Ir kas blogai, kas gerai, skaitykim, kas parašyta. Nieko čia nereikia išradinėti, aš nieko pats nesugalvoju iš lubų. Aš skaitau aplinkui, kaip yra. Bet žiūrėkit, politikai moka skirtingai paskaityti tą pačią išvadą. EBPO išvada prieš 3 metus. Lietuvos mokestinė sistema viena geriausių ir konkurencingiausių tarp EBPO narių. Čia kada tai buvo parašyta? Prieš 3 metus. Galiu atsiųsti tą dokumentą. Nes todėl, kad skatina dirbti, skatina užsimti verslų, mokesčiai nėra drastiškai dideli ir viskas gerai. Ir ateina Skaistė, sako, nebe po rekomenduoja mums didinti. Tai palaukti, jie sako, jūsų sistema viena iš geriausių, o Skaistė sako, reikia ją bloginti, kad būtų blogesnė, kad pas mus nieks neinvestuotų. Tada skaitai kitą straipsnį, per 3 metus Lietuvoje nepradėtas nei vienas didelis investicijų projektas. Tai tada, tai ką mes čia darom? Greunam patį save? Nereikia pasiimti. Dabar apie čia... Vieną ataskaitą. Alfonsas pasiimkim visas ataskaitas. Jo, kodėl jie tarkim... Pasiimkim apie švietimą. Kokią nori, kokią reikia. Ne, bet mes šiandien kalbam apie nekilnojamą turtą. Ar jie neskaito nekilnojamą turtą? Vieną minutėlę, varėjau. Šitaip galim daryti iki visiško beprotišių. Pasiimkė visą vaizdą normalų, kur yra įvairių sričių ir bendros ataskaitos ir pasaulio banko. Ji pasakė, kad mūsų sistema mokestinė yra fragmentuota, sudėtinga, fragmentuota žodis. Kad yra neteisinga tiek horizontaliai, tiek vertikaliai ir visa kita. Čia išvadas irgi, bet pasiimkime visus dalykus, pavyzdžiui, kodėl švietime blogai, kodėl sveikatos apsaugos. Mes šiandien kalbam apie tai, kad... Ne, tai jūs norite nutirėti. Tai nemokėkime mokesčių iš viso. Mano pasiūlymas, nemokam mokesčių, nusiperkam kiekvienas po šautuvą. Ir gyvenam. Aš nusipirksiu kulkosvaidį. Čia kraštutinumai. Kodėl? Ne, tai panašiai, jau ar ne, tu panašiai išneki. Ne, bet žiūrėkit, situacija kokia yra. Juk finansų ministerija, jie žino ir anglų mokestinę, ir švedų, ir danų, ir kuo tik nori. Taip. Jie visas tas sistemas keurai ilgai žino. Bet kas užsako muziką? Muziką užsako valdantieji politikai. Jie ateina į ministeriją ir sako, žiūrėkit, mes norim, kad nekilnojamo turto mokestis padarytų tokius dalykus. Nu va, kaip Čmilis sako, kad taip. Priverstų kraustytis į kitą rajoną, kur mažesnis. Tai tada ministerijos, aha, tai kaip čia medianų reikia prigalvoti, da kažko, kaip čia iškrapštyto žmonės. Tai tada jie ir suka tavo mokestį iš jūsų pusų. Jungtinėse Amerikos valstybėse taip yra, kaip pats valiau, sakai. Tu gyveni San Franciske, esi IT specialistas, gauni ten per metus keli šimtus tūkstančių dolerių, viskas tvarko. Išeini, pensija tau sumažėja pajamas ten 10 kartų ar kiek, ir ką jie daro? Skaudančią širdim viską parduoda ir važiuoja į provinciją, į tokią valstybę, kur tie nekilnojamo turto mokesčiai yra 2, 3, 4, net 5 kartus mažesni. Mūsų lietuviai, jau dabar, jie irgi 65-66 metai, nu, mano pažįstami, iš Čikagos, iš San Francisco, iš Los Angeles, jie sakė, mes nebeišgyvenam jau. Mums reikia keltis kitur. Bet ar mūsų toks tikslas? Ne, tai bet jeigu mūsų toks bet tikslas. Bet jeigu Vilniui nereikės mokėti už 2 kambarių butą. Tai mes atbulai darom. O Akmenėje reikės. Arba Balbieriškį reikės. Aš prisimenu, dar buvo toksai Zuokas politikas, kuris sakė, arba mums pūtė viziją apie didįjį dipolį. Vilnius Kaunas. Tai tada nebus kas augina grūdus, keulės. Vieno miesto valstybė. Taip, vieno miesto. Kaip, kas ten, San Marinas, Monakas. Ryga, Latvija. Va, Ryga, Latvija. Arnai, javus kaus robotai, lopatą, gi paskui, žmonių nebereikės, dirbtinis intelektas, kombainai, valdomi. Toli nuojais. Gal lopatos laikrodis. Kam tie žmonės? Vabalai iš lentynų valgo. Gal lopatos laikrodis rodo pastoviai pusė 6, dėl to jis ir kalba apie dirbtinį intelektą. Bet sugrįžtant prie nekilnojamo turto mokesčio, pirmiausia su būstu. Elkimės labai atsakingai. Taip, nes yra socialiai labai jautrus klausimas. Aš nenoriu, kaip pačmil valius kartoja ne vieną kartą ir teisingai, jūs turite tai įsiminti, ką pasakė NKVD-sto tankisto dukra Čmil. Antras asmuo valstybėje. Antras. Pirmas yra prezidentas, antras yra Seimo pirmininkas. Nes jeigu Nausėda nusilaužė koją,
tai prezidento pareigas eina Čmil. Nieko čia teisėga. Yra pripažintas pirmas praktinis lyderis ir jo anukas, kad nežinojai. Nežinau, kadangi pirmas yra Maikštėnas. O taip, antras yra Kreivys. Tada jeigu jau šitai. Toliau jau gali būti imperatorius ir jo anukas. Bet dabar grįžtant prie nekilnojamo turto. Jūs sakėt, Mazuronis yra populizmas. Vidmantas Martinkonis, seniai nebe politikoje, žmogus nieko parašė viešą laišką, kurį, kaip bebūtų keista, išspausdino konservatorių ruporas. Viešas laiškas politikams, ypač dešiniesiems, jeigu tokių liko, kurie dar pajėgus girdėti. Ar jūs įsivaizduojat, koks reiškia... Kalba, kad finansų ministrė nuolat viešai kartoja, kad Europos komisija balandžio mėnesių pabaigoje Lietuvai skirtus 26 milijonus RRF lėšų sulaikė dėl dviejų nepasiektų rodiklių, ką tu valiau pas mus visą laiką mes kalbam. Neišplėstos aplinkosaugos ir nekilnojamo turto mokesčių bazėj. Koks dokumentas tai liepia daryti, taip sako Vidmantas Martinkonis. Patys sugalvojom. Kas matė šį dokumentą? Parodykite visiems. Dokumentas yra paprastas, žiūrėkit. Šitą RRF planą paruošė Skvernelio vyriausybė 20 metų. Pradžia. Ne, visiškai paruošė 20 metais. Buvo DNR planas vadinos. Pilnai paruoštas. Nepatiko šitas planas. Nugriovė. Konservatoriams jie surašė naujovišką, kitokį, nes interesai, pas juos kitokie interesai, kiti rėmėjai ir taip toliau. Ir jie patys įsirašė ten šitos rodiklius, konkrečiai dėl mokesčių sistemos, jokio iš Europos komisijos nurodymo nebuvo, niekas negalvoja, kad tai bus. Mes dabar truputėlį. Įsirašė mūsų pati vyriausybė galų gale, aprobavo ir nusintė Briuselis patvirtinė ir sako, žinot, jūs įsipareigojimus surašyt, praėjo jau 3 metai, gal pradėsit vykdyti. Savo įsipareigojimus. Jau, jūs surašyt savo surašytus. Norą, savo iniciatyvą. Dar dabar vykdykit. Taip. Žiūrėkit, bet porą Martinkonio pacituosiu, neskaitėjai valiu šito straipsnio, bet jis yra... nekilnojamo turto mokestis fiziniams asmenims stambiajam verslui žalos nedaro, bet gali sužlugdyti daugelį namų ūkių. Padaryti nepataisomos žalos nuo savybę turintiems žmonėms. Pagaliau, ką tai reiškia? Norėdami neprarasti Europos Sąjungos eurų, pradėsime iš savo žmonių atiminėti butus ir namus. Gal tada geriau palikime tuos europinius pinigus, bet išsaugokime savo piliečių nuosavybę, bei apginkime visaip trypiame konstitucijos principą, kad privati nuosavybė yra neliečiama. Įstatymas nėra šventas raštas. Valdžios atstovai senjorui sako, jokių problemų, neturi tiek pinigų, tai nemokėk. Bet kai mirsi tavo skolą, vaikai ir kiti paveldėtojai turės apmokėti. Ne cinizmas, Alfonsai. Ne, viskas normalu yra paprasta. Ne ką lengvesnė ir jaunų šeimų situacijos. Yra... Nu, jūs įsivaizduokit. Visa ta isterika, Valius pasakė labai gerą frazę. Yra, lasda turi du galus, du kraštutinumai. Dabar galiu prisiklausyti, sakau, kad mano partijos narys, Linas Jonauskas, pasakė, kad nekilnojama turto mokestis, kaip po toks, pats savaime yra nesusipartimas, nesąmonimas, daug idiotizmų. Tai pas Martinkonį prasimuša ir šitie dalykai. Jeigu paklausė Avulio, tai jis iš viso ten, nežinau, ką pasakys, nes jam reikės biškį avinėliai pasipurtyti. Nu, kokia yra situacija? Avuliui nebiski reikės avinėlį. Kokia yra dabar situacija? Aš taip suprantu, jeigu Seime negauna daugumos, tai šitas įstatymų projektas gražinamas tobulinti, jo? Na, galim būti atmestas. Na, gerai, bet galim... Gerai. Nu, iš naujo, nuo pradžių, sakykime. Kiek reikia balsų? Sveiko proto nekilnojimo turto mokesčio reikia. Valiau, kiek reikia balsų, kad jį atmesti iš jų stadijų? Nu, tai ši priėmimo stadijai reikia 71 dalyvaujančių balsavimų. Tiek bus, socdemai ir tada padės. Užtenka daugumos balsavusių. Nu, sakykim, 71 balsuoja, 40 už. Užtenka. Arnai. Ir priimtas įstatymas. Ir priimtas įstatymas. Socdemai nebus šį kartą ne vieną balsų. Palaukite. Už šitą įstatymą. Už šitą konkretą. Jūs politikas, jūs puikiai žinote, jų yra kiek? 68. No, tai man neįdomu kiek. Ateina. Arnai, klausyk manęs. Nebus ne vieno. Kur, saliai? Nebalsuos ne vienas. Nesvarbu, kad... Ar klausai manęs? O jūs girdit, ką sako Valius, kuris sėdi Seime. Užtenka įkišt kortelį ir registruotis.
Taip, jeigu, viskas. Jeigu užsiregistruoja, jau esi. Tai gerai pasakė, nu aš parašysiu dar siūlymą, kad geriausias variantas iš jūsų nesirodys salė. Bet taip, žiūrėkit, taip. Kaip privers balsuoti, aš jau pasikartosiu. Pritars Mitalo pasiūlymui, kad pirmasis būstas nepakesnamas. Nesvarbu, kad ten medianos ir visa košė palikta, kaip sakant. Tada pribėgs Šimonytė prie Budbergytės ar prie kažko sakys, nu žiūrėkit. Prie Leiputės. Mes pritarėm, va, žiūrėkit, kaip gražu, pirmas nepakesnamas. Žinokit, čia jau viskas gerai. A, nu gerai, balsuoja. Bet jūs, ir taip gali atsitikti. Valio, jūs pasiimkit tuos 8 kriterijus atvejus, kurį išvardinti jo. Kiek galės savivaldybių tarybos, nu, meras su įtakingai žmonėm vieniem duoti kitiem, vieniem pamaloninti kitiem apdėti naštą. Kiek čia atsiras prie politinės prostitucijos galimybių? Kiek tik nori. Tai pirmiausia, išvalykim tuos 8 variantus, parašykim, kada 0 ir kada per pusę sumažinam. Ir taškas. Ir lubos kur. Jo, ir baigim. Būstą reikia įvardinti šitos tarifus labai, nu, šnekėjom, 0,1 ir vis lubas. O visam kitam irgi 1,5 užtenka. Nuo 0,25 iki 1,5 puikus intervalas, tegu savivaldybės pabando porą kadencijų, kaip čia gausis. Ir o, kas apleisti, panašiai tvarkoja, nuo 1,5 iki 4,5, nu, jeigu nesitvarkai per 20 metų, prarandi turi. Žiūrėkit. Tai gražin tobulint ir tegu sutvarko. Tegu atneša tokį, kokį sveiką, nu, po velnių yra kažkur, tai sveikas protas ar iš viso nebeegzistuoja. Mat, 26 dieną gali nebelikti to klausimo. Gali ir taip būti. Nu. Pamatys, ką balsų biškį trūksta. Čiukšt iš darbą. Aš manau, kad frakcija kokį pirmanį sosdemą priims sprendimą. Kas tokie? Nepalaiko. Visą Alfonsai, labai gerbiu jūs už jūsų tvirtą poziciją, stuburą. Didesnių prostitutų, kaip sosdemai, paskutinius 3 metus bet klausy, Seime, jie nori aš nesuma. Valiau, pasakyk, kad aš yra vienas. Valiau. Kada reikia? Kiek reikia? No. Taip. O tai ne prostitutizmas? Valiau. Tarpusė. Valiau, aš ten nesėdžiu, bet aš turiu paprastą. Yra dabar normalus atsiradęs socialdemokratų finansų komitetas, kuris nepataikavo, bet yra vienas esminis argumentas. Visi nori ten, kur sukasi, būti išrinkti. Visi pamatė iš šuns dienas dedančius viską su kilusia liaudė. Nu, paskaitykit Facebook'ą, viskas aišku. O patikti reikia. O kaip tu gali balsuoti ir patikti vienu metu? Bet žiūrėkit, tam tikrų balsavimų žiniasklaida neviešina. Nu, šalia sėdžiu socdemų. Žiūrėkit, nu, aš matau. Nu, ir būna taip, pasakok. Ten 2-3 balsų, atrodo, va, jau nebebus. Pim, 3-4 socdemai nubalsuoja. Pribėga iš konservatorių iš šono. Mhm. Žiūrėk, mums nereikia, kad visi balsuotumėt. Nereikia, mums 5 užtenka. Nu, 5 priimta, 3 priimta, 4 priimta. Penki. Visur yra gelbėtojai. Nu, esmė, paprastuosi tam dalykuose, jo, nereikia, viskas gerai, niekam neįdomu. Bet tik pritrūksta, atbėga ir išgelbėja. Nu, tai... Valiau, šitą klausimą aš labai aiškiai įsitikinęs. Visi netgi sysas, kuris ten sako... Alfonsai, taigi kalba yra apie tai, kad jie korteles įdės, registruosis, bus 72 ir batai. Arna, šį vakarą 6 valandą bus mūsų finansų komiteto posėdis. Visi, kurie susiję su finansais, sosdemo klausimai, jeigu jie nori savo poziciją apginti, jie turi dalyvauti ir apginti. Aiškiai bus pasakyta, kad šitam projektui nepritarė. Tai koks skirtumas? Gerai, žiūrėkit, mokesčių reforma. Vat pats geriausias pavyzdys. Prezidentas visus sukvietė. Visų frakcijų atstovo, teikit, padiskutuokim. Čia netgi Mitalas sako, nesamų nukišio reformos. Budbergytė sako, mes palaikom gerą reformą. Baimt, babam, žinai. Palaukit tai, vėl. Ta prasme. Palaiko socdemų mokesčių reformą. Va šitą va, nesąmonę, kurią Alfonsas čia kala. Nekilnojama, o mokesčių reformą. Taip, ir mokesčių reformą. Palaukit, valios irgi yra meistras patik. Ne, tik aš sakau, faktai. Pas mane partija, reiškia, netgi nusimaus kelnes. Kad tik patiktų. Valiu, mes šnekam apie gyventojų pajamų mokestį. Jeigu čia šnekėjai, reiškia, tai apie gyventojų. Tada buvo apie visą reformą kalbą, ne apie gyventojų pajamų. Buvo du dalykai, gyventojų pajamų mokestis ir nekilnojama turta ten ir kiti ir juridinės menukai, kurie dalykai, kurie verslui šiek tiek palengvino. Nu, šiek tiek. Tai dėl gyventojų pajamų mokestį reikia žiūrėti realistiškai. Buvo geri dalykai,
kur buvo sukišta. Ne, dabar ne. Ne, tik vieną pasakysiu, valiu įsikišo. Buvo sukišta, kad tie, kurie nedarbo pajamas gauna, reiškia, ir moka 15%, kad bus į bendrą katilą pakišti ir mokės 20, 25, 27. Aišku, tie tarifai iš 32 sumažinti iki jokingo, bet kad patiktų laisviečiams ir liberalams. Ir tai ten reikia šnekėti konkrečiai. Kas nori, pasiskaitykit mano Alfonsas Brazas Facebook'ą, aš atvirai rašiau. Nutariau jau pensiją 66 metai, reikia rašyti tiesiai, šviesiai, o nesistengti patikti. Kai nesistengi patikti, tada atsiranda tiesa. Kai myliu, nemyliu ir panašiai, tada nieks nesusišnekės. Ši čia galima rasti racionalų sprendimą su nekilnojimo turtu. Mes jau aptarėm. Alfonsai, galima? Galima. O ar norima? Jo. Aš nežinau. Va yra pagrindinis klausimas. Du skirtingi. O jeigu nenorima, tai jau tikrai liaudės pasiūs turi po velnių galutinai. Imčiakės. Dabar aš prisimenu, ką Valius sakė. Lingė siūlymas neapmokestinti pagrindinio būsto naudingas brangaus turto savininkams. Ir reiškia, didžiausią naudą gautų turtingiausiai ir brangiausiojo turto savininkai, kurie už tokį būstą nemokėtų nieko. Mažėjantį mokesčių mokėtojų bazę paneigtų tiek tarptautinių organizacijų rekomendacijas plėsti mokesčių taikymą, tiek Lietuva per ekonomikai mažai žalos. Komentaras Mitalo pasiūlymą. Komentaras Mitalo pasiūlymą, bet taip. Kodėl taip yra? Nes yra išbraukta vertė, nuo kada didėja tas mokestis. Nu, pavyzdys, dabar brangiausių nekilnojamų turto turėtojai moka 2%. O dabar jo šiam įstatyme nebelieka, ir palikta viskas taryboms spręs. Čia dar žiūrėk, dar vat vienas melas. Pavyzdžiui, čia nepriėmus nekilnojamo turto įstatymo arba jį ir kitus mokestinius teisės aktus priėmus bei tinkamai neįgyvendinimus, Lietuva rizikuotų netekti 100 milijonų europinės paramos. Šimonytė atkirto, kad vyriausybės programos įsipareigojimai atitinka RRF rodiklius, ir Europos komisija laikinai sustabdė tik 26 milijonus. Tai po velnių apie kvalių. Apie... Kairė nesusitarė su dešiniu, kaip meluoti. Nu. Čia ta prasme. Nu, kaip sakant, vienas pasako ministras vieną frazę kitą kitą. Nu. Ką tu pašnekėjai, Arnai, tu du žodžius paminėjai, kad nepriėmas ir neįgyvendinimas. Tai antrą dalį apie gyvenimą užmiršt, nes ten 25, 26 metai ir panašiai, jo, čia... nebe šita valdžia. Ne jų reikalas. Tai apie šitą įgyvendinimą užmiršk iš viso. Jiem reikia, taip, šnekant biurokratiškai, formaliai, kad kažkoks nekilnojamo turto įstatymas su žodžiu visuotinis, jo, nors čia visuotinis tikrai kabutėse, nes čia žemės. Ir ta žodis reforma, kad būtų. Žemės nėra, jo, nes jeigu dabar 2/3 praškai nemokės, jo, netgi nemokėtų tam, už pirmą būstą, jo. Bet taip, yra tas daiktas, kad... Tie, kur virš 150 tūkstančių, kad jiem reikia vieną mokėti, nuo 300 iki 500, 2%, virš 500, 2%, pusę procento vieną ir du, jo. Bet yra kitas klausimas, o kiek čia pribyra iš to dabar? 14 milijonų. A, jo. O kiek kainuo administravimas? O iš nekilnojimo, iš juridinės asmenų nekilnojimo turto mokestį, vien Vilniuje pribyra apie 20. Bet žiūrėkit, jų tikslas ir nėra surinkti daugiau mokestį, kitas tikslas. Valio, bet grindis nekilnojamo turto mokesčio, aš to sakiau, yra 0,3, jo? Gerai, tai o dabar galės būti 0,05. Žiūrėkit, jų tikslas nėra surinkti daugiau. Jų tikslas yra iškraustyt ir priversti tave keltis kitur, ką Čmilgytė pasakė. Nu tai, va jums yra atsakymas. O tai kas jeigu, čia gyvenas tuose namuose? Nu tai aš buvau prie tų visų schemų ir metodikų. Tai jeigu tu užduodi tikslą surinkti daugiau pajamų, tai tada ir važiūri. Vat, žemės mokestį, nekilnojimą čia Vilniaus iš avulių iš visų. Tai va imam šį modelį ir surinkam daugiau pinigų. Bet ne čia tikslas. Bet mes ne piniguos. Jeigu sėdėtų, čia dar viena. Nu tai gali kartuoti visieną. Paimkim valstiečius, paimkim tos vardan šeimos, kaip aš vadinu. Nu, vardan šeimos, ne Lietuvos. Ir sosdemus. Sosdemų neimkim. Nu visie reikės tartis dėl ateinančio valdžios. Nu ir pasakykim, nu normalų mokestį įvedam, ką mes šnekėjom. Jo? Taip. Ir viskas. Taip, nu, bet, tai... bet kai reikės pasakyti, kad įvedam normalų, čia vėl prasidės. Vėžys lydėka ir kas ten. Ne, nu žiūrėkit, tie, kurie finansuoja jų partiją, tie ir nori nemokėti. Nu,
O jeigu nori normalius mokesčius padaryti, tai būtent jiem reikia uždėti. Žiūrėkit, tokia realybė. Tokia trumpi du grafikėliai. Gyvenamųjų namų ir būtų mokestinių verčių medianos pagal savivaldybės. Va čia viskas aišku, neklausant. Vilniuje, Neringos savivaldybė, 111 tūkstančių medianą. Vilniuje 60, Klaipėdos miesto savivaldybė 47, Palangoje 44, oi, Palangos konservatorius Šarunėlis trina rankas, įsivaizduoji, su jo ten tais birės visais. Gerai. Oi, par Šarunėliui birės gerai, mes padarysim dar apie tai. Klaipėdos rajono savivaldybė 40, Šiaulių miestas 36,5, Paimk apatinę. Birštonas 25 tūkstančiai 500. Paimk rajoną, tai įdomu. Ignalina 5 tūkstančiai. Gražu, nu. Ne, aš galiu pasakyti, kas gausis pagal tas medianas. Reiškia, ir visi mokė, visi rajonų centruose gyvenantys žmonės, nu, rajonų savivaldybių centruose gyvenantys žmonės, praškiai visi mokės, didžioji dauguma. Nemokės kaime gyvenantis. Ir viskas. Vilniaus mieste, jeigu turėsi senos statybos namą vieno kambario bute, reiškia, tai 50 tūkstančių neviršiai nemokės. Atsiprašau, kaime mokės, tvartelio mokestį. A, ten kitą. Įkalam tvartelio mokestį, neužmirškit. Nu. Tai ten samagoną varysi. Tvartelis, šiltnamiukas, ferma. Ne, davelne jum kaime. Apar tai, kad moka žemės mokestį, viskas tvartelio tas, kas ten parašė, kad tas, kas susijęs su žemės mokestį, net kooperatyvą nereikia mokėti. Įkalė, kad reikia? Dabar tai įkalė reikia. Tvartelio mokestį. Jau įkalė. Tai. Nes buvo išlyga nereikia. O jie išbraukė tai. Čia BFK praėjusią savaitę Lingės per tą... Nes pasiūlymo nepritarė. Valio, galite sėdės ėmė. Ir buvo pas tą Rūtą Bilškytę 2000 metais suburto darbo grupė. Nu, tai aš buvau tų darbo grupė. Nu, trys metai praėjo. Aš tik skaitydavau, ką jie ten... Ką jie aptarinė. Pasikalbėdavau. Ir lygiai greitai pasiėmės. Čia ta Bilškytė, kur pas Skaistę dabar sėdė. Jo, pavaduotų. Finansų viceministras. Bet aš pasirimdavau tuo metu ir skaitydavau visokias apžvalgas, kuo, nu, mokesčių sistemą Europos Sąjungą apžvalgas, valstybėse skirtingos. O jie ten nežinau, ką skaitydavo. Susitinko kokį žmogų pas tą pačią Rūtą. Rūtą sako, nu, negerai. Nieko nesiūlo. Praėjo metai. Nieko nesiūlo. Atėjo triti, nieko nesiūlo. Kai drėkstelėjo po to su reformą. Kai varė dabar tokį. Aš nemogu taip išsiraikyti, manas jau senas kūnas. Žiūrėkit, tai va dar vieni skaičiukai. Nekinojamo turto mokestis pagal Lingės ir konservatorių žirkutes. Jeigu 300 tūkstančių, tarkim, jeigu 0,05, 105 eurai per mėnesį, jeigu 4, o su Benkunsko smegenų, nu, nevingiais, lysvėm. Cirkais. Lysvėm, ten lysvės, lygų. 8400. Jeigu 2 procentai, 4200. 300 tūkstančių čia yra, nu, Vilniaus centre namukas ir aš pasakysiu, kad jis nėra labai prabangus, tas namas. Taip. Nėra jis prabangus. Už 300 tūkstančių. Nu, 250-300 kvadratų. Ramiai, 160 kvadratų. Tai jisai bus 200 tūkstančių kokių. Nes mes... Toliau žiūrėkit. Panašiai. Nu, tai bet gerai, jeigu 200 tūkstančių... Bet vertės bus biškį mažesnė, bet nesvarbu. Gerai, 200 tūkstančių, jeigu Benkunskui susišvečia arba gauna komandą įvesti 4 procentus, 4,4 tūkstančiai per metus, tai laba diena, aš per 10 metų... Tai visi bajorai bus... Visas mikrorajonas bajorų bus problemų. Išbuožinti. Tai dabar dar kartą aš jum parodysiu, šitos valdančiosios daugumos neimpotencija, bet absoliutų debilizmą įvardinta arba įgarsinta Lingės burna. Ir labai prašau, abudu pasiklausykit. Bet esmė, matyt, yra tokia, kad labai svarbu būtų žiūrėti. Pradedam, išeinam, pabandom ir tada žiūrim monitoringą, ekspaust vertinimą ir žiūrim elgseną. Jeigu iš tiesų matome, kad vyksta, na, panašiai kaip ir su žemės mokesčiu, arba drąsiau, ambicingiau yra nusistatomi tie tarifai, jeigu matome, kad vis dėlto yra linkstama labai į žemas vertės, va tada yra pretekstas labai aiškus motyvuotas grįžti ir tada iš naujo peržiūrėti tą reguliavimą. Prašau. Kita valdančioji dauguma galės ką nors veikti. Čia atsakymas yra toks, ne mūsų reikalas, 25 metais jūs ten užsiknysite. Mano čia, nu, bet toks požiūrės, aš nesu girdėjęs, ar jūs galite, valiau,
politikas, biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas, buvęs Tulpės patarėjas. Žiūrėkit. Jie aiškina, kad pradedam, o ten jau žiūrėsim. Žiūrėkit, kas tu žiūrėkit, gali. Tu kaip, aš kadangi pats buvau komiteto pirmininkas, tai tu neši atsakomybę už įstatymą, kuris papuola į tavo komitetą, už jo kokybę, jo, įgyvendinamą, į pasekmes. Esmė, tu kaip pirmininkas parašą po to padedi, po to projektu, kai jau praeina po visko, tai tu neši atsakomybę. Tai jau tu turi iš karto žiūrėti, kokias pasekmes, kas bus, ar mes to norim. O nesakyt, ai, žinai, pažiūrėkim, kas bus, o tada. Ne, valiau, mano... Tai kas čia per požiūris? Aš jums parodžiu. Jeigu aš nebūčiau pasakęs, būčiau Lingė. Lingė, palikit ramybę, įsikiškit tas visas savo medienas, kur jūs norit. Nes čia Nobelio premiją rasit, gausit už šitą. Šnobelio premiją. Šnobelis yra toksai. Sutvarkykit tos mažus tarifus 3, 50, 100 ir virš 100, kur lubas būtų 0,1. Sustvarkykit 0,5 kažkur ar 0,25, 1,5 kitam nekilnojamo turtu, nes čia irgi, jeigu jūs padarot 0,05 juridiniam asmenim, nu, tai čia jums atsidaro tokia Pandorijos skrinė, kurie dabar Vilniuje sumoka kelias dešimtis, tai gal susitars ir jie nebemokės kaip. Avulis, Dargis, Citus ir kitus, jis jau ką mums mokėti, jeigu yra geras Benkunskas, gal nemokam. Ir panašus dalykai. Arba Benkunskui sumokam grinais, kad nemokėtumėm pirma, pirma, sudėkim sveiko proto grindis, sudėkim 0,25 minimum, uždėkim sveiko proto lubas maksimum 1,5 ir tada pabandykim kokius 10 metų, jo, ar 5 metus. O paskui jau tobulkim, o nepadarykim taip, nuo 0,05 skaityk beveik 0, jo, o 4 beveik beprotystai, jo. Tai nuo 0 iki beprotystės padarom. Ir sako, tegul savivaldybių tarybos, kur ten išmano finansų ir ekonomikos klausimus, gal 3 žmonės, netgi Vilniuje gal 5, o rajonuose po pusantro žmogaus. Ir jie dabar viską turės nuspręsti, kas yra teisinga, išmintinga ir panašiai. Gaunas taip, kad vyriausybė, finansų ministerija ir Seimo biudžeto komisijos autorius šito įstatymo projekto, dar vienas autorius pats Lingė. Ne šiaip komisijai. Nu, jo vardu viskas. Nu tai sustokit jūs. Ir paskutinis, ir sosdemams, nu, jeigu jūs keliat rankas dalyvaujate, nu švilps liaudis ir viskas, nebedalaukit rinkimus. Tai, bet matot, iš tikrųjų, kas yra, tai Seimas tam ir yra, Seimas, komitetai, kad stabdytų iš vyriausybės nešumas nesąmonės. Arba netgi iš Seimo narių registruotus įstatymus, nu, kur tragiškai lietui, tai jis tam ir skirtas. Nu, aš atsimenu, su brandolinio atliekyno atnešo ministerijoje reikia milijardo, išėjo su 30 milijonų. Sakau, Hebra, nebus milijardų. Įrodykit, prašau, man įrodykit, sudėliokit, nu finalas, nu jo, ir 30 maždaug. Ir čia niekas, į tą klausimą nėra. Galėt sakyt, kodėl negirdė argumentų? Aš nežinau. Skaičiavimo argumentų. Žiūrėkit, kai negirdė argumentų, tai vadinas turi užduoti. Vadinas, užduotis reikia šito variantų. Ne jokio kito. Tai ir viskas, ne jokio kito. Kaip pirmininkas, kaip Seimo nariai, tai turiu įsijungti tavo protas. Nu, tai palauk, kas čia gausis iš tos nesąmonės. Nu, iškrausis iš žmonės. Jie gal man, atsakomybę permetam savivaldybių tarybom, bet patys nepajuto, kad suteikė vėzdą, kad jie savivaldybių tarybos gali paleisti 4%. Nu, išgaubėtas, kai trenks atgal. Nu, nu, tai bet esmė, tai Seimas tam ir yra. Tam ir renki Seimo nariai renkami, kad jie būtų tas sveikas protas. Nu. Valiau, nu ne 0,01, kaip aš siūlau. Nu, nuleiskit iki 1% po Vilnių. Taip. Nu, nu sustokit, biškis, saiko. Nu, ne 4,1 parašykit. Nieko nesitiks. Jūs juridiniam asmenim visiems nenustatysit nei 2, nei 3. Jūs eisit, pataikausit. Tai gal juridiniam grindis pakelkim geriau? A, o iki 0,25. Grindis viršų, bus pinigų. Dabar yra 0,5. Bus pinigų, nu. Vėl, yra 0,5, nu tai padarykime iki 0,25, bet nu. Nu, ir bus pinigų, nu. Ir jau bus. Juridiniai asmenys, tai čia visi, ten tarkim, avuliai, dargis. Taip, visi viešbučiai, verslo centrai, gamyklos ir visokie. Kurie stovint valstybinė žemės, nu ir taip toliau. Tai bet šitas, tai, ką aš pasakiau, valiau dar suvestinį, va tau, darnai, va, susitvarkykim šitos daiktus. Ne, tai būdų yra N. Žinot, va, šiandien labai gerai, va, posėdį irgi turėjom, irgi apie mokesčių šnekom. Skaunut, jūs atsakykit eilinį kartą į tą patį klausimą. Tai jeigu mes surinktumėm PVM taip pat gerai, kaip renka Latvijai, kiek mes turėtumėm pinigų? Taip, virš milijardų, be problemų. Bet vadinasi, ten tikslo nėra surinkti. Ja, bet... Tik tais yra tikslas konferencija padaryti už 3 milijonus eurų ir pasakyti, kad pirmajam būstui nėra tų 3 milijonų. Žinai. Nu, vat, realybė tokia, prioritetai kitokia. Nu.
Ir viskas. Nu, tai, čia, žinot, gali tas pasakymas Šimonytės nėra nu, pinigų. Yra ne, man, pinigų. Man, aš manau, nu, politikai, kurie galvoja apie dalyvavimą 25 metų rinkimus ir nori turėti daugumą ateiti, ypač opoziciniai politikai visi. Nu, jeigu jie čia palaiko šitą... Nu, tai... Nesvarbu, ką mano liaudis. Visi tie portalai ir kiti, nu, čia išpūs tokį dalyką, kad suvalgys užsikasdami. Ne visi portalai viską pučia, nu, reikia tą pripažinti. Kaip daug dalykų jie nutyli. Nu, žiūrėkit, vat Benkunsko vat situacija. Nu, ką jis dirbdamas vicemeru padarė gerą Vilnių? Nu, vat įvardinkit, kas nors vilnietis jo gerą darbą. Nu, nieko. Nu, Šimašius tuja nupjovė dar kažką, nu, ir viskas, bet išrinko, paigu, meras be cirko. Pavyzdžiui, Akmenį ar kokiuose, nežinau, Marijampolį, tokių bairių, jeigu padirbtų, taip nedirbtų politikas, tai jo nieks neišrinko. Buvo konservatoriai, vėl išliekom konservatorius. O dabar, nu, gražu. Mitrofanovas konservatorius? Ne, sodzemas. O, kietas sodzemas. Nu, bet jis turi parodyti, ką dirba. Nu. Mitrofanovas tarėsi su žmonėm. Galit ką nori sakyti, jisai ir su ūkininkais, ir su eiliniam žmonėm, jisai tarės. Gerai. Gali nepatikti. Mes kalbam... Jis net tarės pasitarimų ir su Valiam tarės, reiškia, ir girdi. Mes prie to valdančių daugumai buvom, tai jautėm kaip tarės. Nu, bet, o! O! A jisai išklauso, bet daro savai. 7000 prašėm 2 metus. Labai gerai tarės. Žiūrėk, dabar prie pat pabaigos. Turite jūs atminti vieną dalyką. Valdantieji dabar turi 70 balsų, taip? Jo. Lygiai. 71, bijau gerai, pamaloto. Gerai, bet, jo, nu, nebus jo. To anūkas jo, neteis, kur nors, neteis. Jiem reikia, kad salėje būtų 71. Taip. Kortelė įdėta, kad būtų. Kortelė. Gali ir nebalsuojat, kad tik kortelė būtų. Svarbu išimt kortelę. Jo, nes būna, kad užmiršta. Jeigu yra registruojasi posėdžiui, tai yra vienas dalykas. Antras dalykas, registruojasi balsavimui. Tie atbėgo ir įdėjo Sysas, kortelę. Jo, Sysas, ar Sabatauskas, ar Leiputė pribėgusi įkišo kortelę ir visiškai nesvarbu, kad jinai nespaudė nei vieno iš 3 mygtukų. Tai, užtenka. Ir trūko va, tų 2 balsų. Posėdį dalyvauja smešė vienas. Jo, ir daugiau. Ir kortelės dalyvauja. Kortelės. Ir 40 snukių priima va šitą įstatymą, po kurio mūsų ateitis... Nu, bet gali, pavyzdžiui, visos, bent tos 3 frakcijas, valstiečių, Skvernelė... Negali. Ir socdemai pasakyti, nu, sutvarko mokestį į civilizuotą formą, tada prabalsuosi. Nu, taigi valiu šiandien. O jie nedalyvauja. Juk tos pasiūlymus, žiūrėkit, tos pasiūlymus teikiam ir teikiam, aš pats teikiau, dėl tvartelių, dėl visnių kas, iš šiukliu dėžių, ir viskas. Aš šiandien apie 3 valandas paskirios perskaičiau tą suvestinį, jo. Nu. Atleiskit, ten tie visi pasiūlymai man gėda. Aš dirbau Sakalo patarėjo Seimo pirmininko pavaduotojų, žinau, kaip tie įstatymą projektai rašomai, svarstomai, panašiai. Nu, bet kas ten buvo komitete svarstomai tie suvestiniai, kokie ten tie siūlymai, jo? Nu, jie visiškai ne iš esmės. Ketvirtadienį prie Seimo 26 dieną 10 valandą Raimondas Šimaitis rengė mitingą prieš nekilnojamo turto. Ateikit, neleiskit šitiems nevisapročiams tai padaryti, nes priešingų atveju mūsų ateitis bus maždaug va tokia. Jo, tai, bet... O ne kitokia. Va tokia. Alfonsai, nori va šitaip gyventi? Arnai. Valiau. Aš manau, kad ir valstiečiai ir vardan šeimos Skvernelio, ir vardan sosdemo, reiškia, visi nori, reiškia, sveiko proto. Tai padarykit sveiko proto, ar problemą padaryt. Nu, bet ateis įdės kortelį ir darimas baigsis. Jūs, Maliau, saky, ar tu garantuotas, kad sugebės sveiko proto socdemai nu, tai paveikti socdemus, kad jie neįkištų kortelės? Po balsavimo pamatys. Aš tau paskambinsiu šį vakarą, rytoj ryte, po komitetą posėdžio partinį. Nu, tikėk. Hipotetiškai. Aš dabar Sabatauskas arba Sysas. Nu, iki Sabatausko teisinių žinių man tikrai... Nereikia. Kaip į Los Andželo. Nesvarbu. Ir va, prezidiumas, valdyba, taryba, kas tam pas jūs vadas yra partijos pirmininkas? Nu, tai ai, konservatorius, Paluckas. Parskridės bus. Jo. Ir staiga man, ar Blinkevičiūtė, Matrona, kur mano tėvai į kapus nuvarė po savo sprendimo atimti pensijas. Čia buvo 2002 metais, atrodo. Tiek jau to. Kokias atėm? Pensininkam, kai neleido dirbti. Tėvui suėjo neturėdama pinigų. Bet čia ten nėra pinigų, bet pensijas didina. Nu ir vat ateina man Alfonsas ir pasako,
tu ketvirtadienį turi neįkišti kortelės. Aš tau vakare pasakau, aš neįkišiu. Nu. Nuėjau ir įkišau. Ir taip, taip rankas drebėjo. Šakalienė atbėgo ir įkišo. Nu, šakalienė jūsų, šakalienė Kasčiūnienė, 100% įkiš kortelę. Eidama pro šalį, sakys, vat pro šalį. Nu, turiu vilties, kad, nu, nu tikėkime geriausia. Yra savisaugos. Nu, visiems iš... Alfonsai, jūs sveiko proto socdemas. 66 metai. Nu, jūs nematot, ką jūs darinėjate tie socdemai. Nu, iškapstys visiems tą informaciją, pasklis. Nu, paprasčiausiai su jais liaudės to žmonės. Šakalieniai Dapienį, nubėgs ją Konšiūną su iškestom rankom priims konservatoriai. Ir bus sąraše bet kur. Labai be problemų ir tvarkingai. Nu, ir bus padarius va tą judo darbą. Nu gerai. Bet aš jums įrodinu. Kur bėgs Sabatauskas, jis atsakė, jie neturi kur bėgti. Tam pat. Jų niekas neims. Tam. Į pensiją išėjo. Postelį kokį gaus, nu, ne? Išrašys kokį postelį, taip. Ambasadą kokią, nu. Vien ambasadorių išrūkys, kitą įdės. Ne, nu aš vis tik, nu. Būkim optimistai, aišku. Aš, nu yra žmonės kažkiek, nu, visiškai besažinės negalima būti, nu, tai aš tikiu, kad jeigu sako jau, kad supratom, kas čia yra ir nepalaikysim šitą konkretaus projektą, jeigu jį reikia iš esmės gražinti, perdaryti kitaip, nu ką mes šnekėjom. Taip, jį reikia perdaryti. Apetitus sumažinti bent 3-4 kartus, nu, maksimum 1 ar 1.5 projektą, tai nebūs. Būs tai 0-1 lubas. Užtenka, pasakau. Ir jo pačiam brangiausiu. Jeigu nori kažką ten paimti daugiau pinigų, tegu dar atėm perpardavyti. O ką mes šnekėjom? Žyminį mokestį, kur pirkėjas turi susimokėti. Pirmi, mokėti. Ir tvarkykim žemės mokestį. Ir pinigų mokestį. Būtų. Tvarkykim žemės mokestį mieste, tvarkykim. O yra paskaičiuota, kiek būtų pinigų, jeigu, tarkim, priimtų, vat, kurias tu, kaip ilgai, Alfonso pasiūlymą. Žiūrėkit, tos duomenys turi mokesčių inspekcija, finansų ministerija, registrų centras. Juk jie turi, bet ar jos rodyti ar ne, tai čia yra kitas klausimas. Valio, bet pavyzdžiui, kai tu esi, nežinau, premjerė, ministras ar komiteto pirmininkas, tai tu ir pasakai, prašom man duomenius. Nu, va, Fininas atnešė, galima ir milijardą surinkti. No, ar ne, aš tau pasakysiu, aš drąsesnis, žiūrėk. Tikslas, jeigu tu tikslą užduodi, tai padaryti, mus padaryti. Mes tų pinigų iš būsto daug nepririnkti. Jei pasakai, 0,03 iki 50, 0,06 nuo 50 iki 100 ir 0,1 virš 100, čia daug nesurinksim. Bet jeigu kitiem nustatom 0,25 1,5, jo, nu, sakykime, nustatom pusę vidutinį. Ja. Tai gausim 100-150 milijonų, visai normaliai. Tai. Reiškia, padvigubinsim... Apytiktai, padvigubinsim kiekį pinigų įplaukas į savivaldybių biudžetą. 100-150 milijono niekam nereikia. Jeigu, nereikia? Kaip ten sako, yra sena patarlė, jeigu tai karalienė, jeigu vokti, tai milijardą. Taškas. 750 milijonų reikia. Taip. Ir ne mažiau. O 150 nereikia. Nereikia. Aš užbaigsiu Gentvilo taip. Aplinkos ministro žodžiais, kai akcizą pavasarį svarstam. Jam sako, žiūrėk, dėl to, kad pas mus kūras bus brangesnis, pravažiuojantis transportas pas mus nebesipils kūro. Nu ir mūsų fūros skiriu. O jis ir pasakė, aš jos vyriausybės ir nėra tikslas surinkti iš akcizų 200 milijonų daugiau. Nereikia. Nu, nereikalingos. Nes Europai nuvešim lapą, kaip gražiai mažiau kūrai pylėm. Bet padidinus mokestis buhalteriškai surinksim 60 milijonų daugiau. Nu tai žiūrėkit, nu tai aš va šiandien ministerijai sakau, a jūs jau žinot, kad jau Lenkijoje fūras pilosi? Jau Lietuvoje nebesipilo, viskas. Mūsų įmonės jau Lenkijoje pilosi, viskas. Nu, valio, toj pilsis vėl pas mus. Nu, nieko to. Ne, valio, bet čia viena... Nu, naujų metų akcizas didėjo, nesipils. Čia, paskutinius kelius mėnesius, beveik pusmetį Lenkijoje buvo tas kainais. Visur auga pasaulyje. Ai, dabargi tie... Bet akciza, kai išausi, ir viskas. Dabar po rinkimų iš karto Lenkų kainą šausi. Pasižiūrėkite. Ja, ir be to atėjo tokie patys, kaip tie. Tai, patvarkys. Jo. O po metų yra šansų atkeisti? Tai atkeisti bet kada galima, nu. No. Ant rytoj, šiandien priėmė rytoj pakeitį. Nu, tik parašuoju, aš kuriksiu. Mūsų įstatymo projektas. Viską galima. Įstatymo pakeitimo bet žiūrėkit, projektas. Jų gudrybė yra, kokį įstatymą pažiūrį įsigalios 25-ais, 26-ais, 27-ais. Ir kur be pažiūrį dabar, ten chaosą, ten statys 25-ai, žinai, 26-ais. Esmė, dovanėlė tai perlai. Taip sakant, jie patys nebesitikėjau. Bet žiūrėkit, mes diskutuojam, tuo metu vėjo jėgainės praplėtimai zonų neišsemama bus mūsų tema. O, eina. Kol kas liūdesys. Į mitingą paprieštaraut, parodyt, kad nesutinkam. Kitaip, mylėji, 26 metų, gegužės 15 dieną, sustoja
2020, nes įstatymas įsigalioja 25-ais, pradės mokėti, o mokėsim, turėsim 26-ais, iki gruodžio pirmos dienos, man atrodo, reikia sumokėti nekilnojamo turto mokestį. Tai 26 metų gruodžio antrą ar penktą dienomis, jeigu Sysas, Leipūtė, Blinkevičiūtė, Sabatauskas neišgirs Alfonso Brazo šauksmo, ir, o visi kiti neišgirs racionalumo valiaus ąžuolo, mes galėsime 26 metais kalėdos pasitikti niuniuodami vieną dainą. Iki kitos savaitės. Tai ir nereikia nieko, nebent gėlo vandens. Kai nieko neturi, tai ir nereikia nieko.